Labas. Pasiruošus? Pasiruošus. Sveiki visi, labas Mo. Labas. Kaip laikaisi, Mo? Nugi labai gerai laikausi. O ką šiandien gaminsim? Rausime agurkus. Fermentuosim agurkus. Taip, taip. Įdėsim į apečią lauro lapelį, bet 3 kvepiantys pipirai, kelis karčiuosius pipirus ir čia yra, kas šitos 2 sėklos romai? Garstyčių sėklos. Garstyčių sėklos, va. Čiut įvirensim, paliksim kitam sluoksniui. Dabar petražolės šakelė. Pasmulkysim, paleis visą skonį. Gerai. Vyšnių 2 lapai. Judėjus serbento 2 lapukai. Va. Viskas iš tavo sodybėlės, ne? Aštri paprika, kuri Romui labai patiko vakar paragauti. Česnako kelios skrytelės, čia nedidelės. Va. Gerai. Ir krapo. Va, krapai. Dabar dar žinai, ko reikia krieno lapo įmesti, va tik. Biškutį pliešus, va. Nu, va, viskas dabar čia. Į tą sluoksnį užteks. Dabar dėsim agurkus. Čia reikia net ir pasistengti kartais, kad įgrūstų. Eiktų. Žinai, kaip jie čia. Nori, kad daugiau tulptų Romai, ne vienas vanduo čia plaukiotų. O iš kur tokią gražią lentelę Mo gavai pjaustymo? Žinai pats iš kur. Nu, aš tai žinau, bet pasakyk žiūrovams. Iš tavo darbo. Iš darbo. Tai jeigu jūs norėtumėt pažiūrėti, tai paliksiu nuorodą apačioje. Įdėsim paskutinį lauro lapelį. Pipiriukus paskutinius. Viską subirensim čia. Taip, česnako. Petražolės dar. Petražolės, nu mačiu dar liko. Vyšnių porą lapų ir to juodojo serbento. Na, dar krieno reikia. Ko nesakai, kad trūksta krieno? Nu ką žinau, Mo. Tu čia ekspertė. Ekspertė. Va. Gerai. Viskas, jeigu tilps, kada tas agurkas čia tilps ar ne. Žinai, visai neblogai jam čia gerai bus. Nu, ir ant viršaus uždėsim. Druską dabar išsirbdysim vandenį. Kiek įdėsim? Nagi šaukštą. Kaip visada receptą rasite nuorodoje aprašyme. Man atrodo, kad užteks, bus paskui sūrų, tai irgi neskanu čia bus. Ir užpildyti tiesiog stiklainį, kiek telpa vandens. Viskas. Va. Agurkai užraukti. Laikysim 2 paras šiltai ir paskui galima valgyti. Bus agurkai fermentuoti. Fermentuoti, raugdyti bus. Va, prašau. Paprasta ir skanu. Tai mes su Mo visada tęsim pažadus. Jo. Prašėt Ir padarėm. Jo. Tai jeigu dar turit kažkokių Šiltai, va. Ai. Jeigu dar turit kažkokių pageidavimų, tai galite parašyti. Galbūt kažką ir galėsim padaryti. Jo, galėsi. Čia močiutė va cepelinus daro. Jo. Čia agurkus raugia. Nu, čia mėsą daro va. Mano močiutės agurkai. Taip, raugyti bus. Fermentuoti, Mo. Ko aš čia do fermentuoti, ką tu čia dabar darinėjai įdomu? Tai toks žodis yra. Eiktų, kas čia tau sūris fermentuotas. Čia yra raugyti bus, po 2 dienų galėsi valgyti, va, prašau. Gerai, dėkui. Gražiai gavosi, ne? Nu, gerai. Jo. Gerai, Romutė, einam toliau daryti. Sveiki visi, labas Mo. Labas, Kaip tu įsilaikius? labai gerai įsilaikiusi. Tai kad tu čia krenkšti jau, atsikrenkš.